Mėlyje žiburio žinių žiūrovai, su jumis sveikinasi vedėja Goda. Na ir šį kartą žiniuose dėja būsiu viena, bet dabar žiniuose pamatysite šiek tiek neįprastą klausimėlį, nes jums visiems bus užduota mįslė. Taigi pasižiūrėkime. Ar patinka minti mįslę? Ne. Gal. O dažnai gyvenime susiduria ar ne? Nelabai. Aš tau turiu šiandien tokią lengvą myslę. Turi dantis, bet valgyti negali. Kas? Nežinau. Tai turi dantis, bet valgyti negali. Kas? Nežinau. Kam jie? Nežinau. Tai yra negyvas dalykas, jį naudoja vyrai ir moterys. Kiekvieną dieną beveik. Nu šiaip dažniausiai turėtų. Neįsivaizduoju. Kaip? Turi dantis, bet valgyti negali. Nežinau, žuvis gal. Nežinau. Kas yra? Pakartok. Turi dantis, bet valgyti negali. Kas? Svietas. Dantis turi? Neturi. Ai, dantų neturi? Ne. Nežinau. Tai naudoja vyrai, moterys, kiekvieną dieną plaukams. Šampūnas. Turi dantis, bet valgyti negali. Šakutį. Plaukams. Ai, tėla. Plaukams. Turi dantis, bet valgyti negali. Kas? Čia pusė mokinių valgyti negali. Turi dantis, bet valgyti negali. Nežinau. Mano dėdukas. Panašus atsakymas. Nu, dėdukas simtai negali valgyti, bet palaukti, tu esi galvas. Senelis. Nu, ne. Protezai. Nu, tipo, rimtai protezai turi dantis, bet jie patys tai valgyti negali. Gal žinai kokią myslę? Oi, ne. Aš tau turiu... Per kalnelį susibėgo. Kas? Akis. Gerai. Aš tau turiu šiandien labai lengvą myslę, tai turi dantis, bet valgyti negali. Kas? O, jėzau, sliekas. Aš turiu dantis? Didelis tokius. Senukas. Kas? Senukas toks. Tai jisai valgo. Ai, turi dantis, bet... Turi dantis, bet valgyti negali. Kas? Nežinau. Čia yra daiktas, čia negyvas dalykas. Turi. Žyklės kokios, ne? Plauklų žnyplės. Kamilė. Nu gerai. Ar patinka tau minti mysles? Žiauriai. Ar dažnai su jom gyvenime susiduri? O čia mano hobis. Todėl aš tau turiu šiandien myslę vieną. Turi dantis, bet valgyti negali. Kas? Vau, netgi šukos šepetys. Iš kur žinai? Nes tu sakai per chemiją. Šukos? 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 Penkis, du, penkis. Ova! Šiandien į mūsų svečio rubriką pasikvietėme mūsų prezidentą Andrių. Labas, Andrių. Labas. Ir Andrių, noriu paklausti vės, ar tu pastebėjai, kad šią savaitę mūsų mokykloje buvo labai sustiprinta uniformų kontrolė? Žinoma, kaip čia nepastebėsi tokios kontrolės? Kiek kartų tavo klasė tikrino? Porą, manyčiau. O kaip pats, ar tu noriai eini apsirengęs uniformą į mokyklą? Žinoma, juk tai yra ir patogu, ir vis dėlto paprasta. O kaip tavo draugai? Na, manau, jam irgi yra patogu ir, žinoma, paprasta. Bet galbūt ir pastebėjai mokykloje mokinių, kurie nelabai nori rengtis uniformą. Galbūt, kodėl, kažin, kodėl taip vyksta? Na, kiek girdėjau, jie sako, kad galbūt nelabai patogu ir galbūt nelabai gražiai atrodo. Bet kaip čia nemylėjais tokios švelnios ir gražios uniformos? Na, čia visai pas mus kaip reklama gavosi, tad prie tos pačios progos noriu visus pakviesti sudalyvauti Žiburio žinių ir VGK organizuojame konkursą, kuriame kviečiame jūs sukurti filmuką apie uniformas, reklaminį filmuką apie uniformas, kurio trukmė bus, turėtų būti apie vieną minutę ir jį pateikti galite iki vasario 17 dienos,
Taigi kviečiame filmukus atiduoti Žiburio žinių komandai, galite ir man. Labai noriu padėkoti Andriui. Ir dabar kviečiame pasižiūrėti sporto reportažą apie sniego dieną. Sveiki, čia Žiburio žinios ir aš sporto rubrikos vedėjas Giedas. Šiandieną, kaip matom, vyksta pasaulinė sniego diena ir visi susirinkę žaidžia kažką panašaus į ledo ritulį, tad galime paklausti klausimą. Kokie įspūdžiai? Labai geri. Pasakau mums plačiau apie šią dieną. Tai čia ką žinau, čia ledo ritulys, tai jo. Tai ką tu čia darėjai? Įmušiau vieną įvartį arba du, neatsimenu. O tai čia reikėjo įmušinėt, kuris daugiau papasakot taisyklės. Tiesiog tavo baronka. Bėjoji paskui baronka su lasdom visą. Labai. O ką su šita lasda darai? Paskui ją bėgioji ar kaip? Ne, su jie bėgioji paskui baronka ta. Tai kaip jautiesi praleidus tokią progą pasportuoti su lasdomis? Labai prastai iš tikrųjų, pamačiau kaip čia smagu, norėčiau ir dabar autis batus ir tiesiog bėgti aikštelę. Ar tavo manimo mokykloje turėtų būti daugiau tokių netradicinio ugdymo pamokų? Žinoma, visada jų reikia ir visada jūs pagyvina gyvenimą. Ar žinai ką čia? Taip. Ką? Žaidžiu ledo ritulį. Ir kaip tau sekasi? Puikiai. Sveiki, mano mėly žiūrovai. Šiandieną mes matėm, kaip žaidė šie jauni vaikinukai ir aš dar norėčiau jų paklausti kelių klausimų. Tai kaip manot, ar reikalingos dažniau tokios netradicinio ugdymo pamokos? Labai reikalingos. O kokie tau manot? Koks klausimas? Ar reikalingos pamokos tokios netradicinio ugdymo? Jo! O ar pavargot labai, ar sunku čia sportuot? Mačiau iš čia spurgas mėtot kažkokias. Nu tai jei raudonas, tai pavargau, bet aš nežinau, ar aš raudonas. Sunkiau negu per pamokas. Taip, fizika skaičiuot lengviau reikia. O šiaip bendras vaizdas koks dabar susidarė. Bet pradėjo patikti sniego dienos, ar vis dėl to, ne? Nu žiūrint kokio sniego, bet šiaip tai patinka. Tau kaip? Labai patinka. Sniego. Mūsų sniego sportas. Su mumis buvo Žiburio žinių sportas. Taigi tiek žinių. O iš tikrųjų pastebėjau, kad vis daugiau abiturientų atvažiuoja į mokyklą su automobiliu. Tad komercinis pasiūlymas ir būtų toks, kad nevažiuokite su tą mašiną, o geriau eikite, nes tai yra daug sveikiau ir tikrai daug geriau. Su jumis buvo Žiburio žinios. Na, o dabar žiniuose klausimėlis ir su šiek tiek nežinau. Nežinau, ką sakyt. Nu, žinau, bet aš nežinau. Ir labai ačiū tau, Andriui. Tau, Andriuk.